Sveiki. Čia Gins. Tiesiu savo laifų arba lietuviškai tiesioginio eterio, ne, laifų geriau skamba, laifų, facebookinių laifų, laifų seriją apie būgnų ingredientus, apie būgnų detalės, apie būgnų kažkokius tai momentus, apie kuriuos žino tik tai patys būgnininkai, kiti pašaliečiai žmonės. Aš čia dabar skirstau normaliai į pašaliečiai ir šitie tie, kurie niekados būgnais negrojo, matė ten tolumoj kažką tai grojantį, o tie kiti nepašaliečiai, tai yra tie, kurie grojo būgnais ir kurie grojo būgnais. Tai va, pripasakojau pakankamai daug, ko gero tiek daug, kad tie, kurie išklausė tą visą mano kursą, pasidarė netgi ekspertai ir gali netgi kokie nors situacijai, pavyzdžiui, šventinį kompanijoj, atėsą kompaniją, ką aš čia kalbu, karantinos kompanija nelabai, bet jeigu, pavyzdžiui, zoominė kompanija, taip, švenčiant kalėdos arba kūčias, galima jau kažką tokio, išklausiu šito kurso, jau kažką tokio leptelėti ir nustebinti pašnekovus. Aišku, savo tą levelį parodyti, kilstelius, ok. Tai dabar ką, pripasakoju apie pedalus, apie tomus, apie solinuką, apie didelį būgną, apie didelį būgną dar nepasakau, tiksliai, blemba, ten labai įdomus reikalai yra. Gerai, apie tą kitą kartą. Dabar apie tomus pripasakau, didelius mažus, apie lėkštės pripasakoju. Apie ką dar nepasakau? Nepasakau apie lėkščių stovus. Atrodo, tai savaime suprantami dalykai, tokie va, lėkščių stovai. Nu, kas čia gali būti mandraus, mandraus. Bet jeigu jų nėra, tai tu nepagrosi tiesiog. Nu ir aš ypatingą dėmesį skiriu iš tikrųjų lėkščių stovams. Nu, kodėl? Nu, pavyzdžiui, žiūrėkit, dabar, pavyzdžiui, įvadas, kokių tų lėkščių stovų būna. O paskui pratęsiu tą mintį, kurią ką tik nukirtau. Svarbu nepamiršti. Lėkščių stovai. Dvi klasės tokios skirstosi. Tai yra, žiūrėkit, tai yra, va. Čia dabar į apačią nežiūrim. Apačią nežiūrim, žiūrim viršų. Vat yra ta viršutinė dalis tokia. Va tiesiog va stovas tiesus. Tiesus stovas, ant kurio kabinasi lėkštė. Nu ir ką. Ir gerai. Ir kitas variantas yra gervinis stovas. Va toks va, žiūrėkit. Gervinis tai reiškia, nu tokia gervė gaunasi. Va tokia. Kam jinai reikalinga? Nu pavyzdžiui. Įsivaizduojat, va čia yra būgnų pristatyta pilna visokiausių pilna būgnų ir tu lėkščių ten pristatai, nu, ne dvi, o 10, pavyzdžiui, lėkščių. Ir kad tau tokia lėkštutė, tokia mažykė su lasdėlė užgauti, bakstelti, išgauti tą garsą, apie kurį tu svajoji, apie kurį tu atsibūdęs naktį galvoji, o va šitam priedainį aš kalsiu per tą lėkštę. Nu, tai būna. Ir kad pasiekti su lasda tą lėkštutę, nu tai jeigu tas stovas toks tiesus bus, va taip, to stovės tiesiai, ir žinai, čia pilna kokių stovų bus, mikrofoninių stovų, nu aš tiesiog nepasieksiu su lasda. Tai tam tikslui sugalvota, sugalvojo žmonės, sugalvojo padaryti gervinį tokį variantą, va taip va, reiškia, lėkštės stovas stovi ten toliau, ir tada ta gerbė taip pat eina arčiau, ir aš tada pasiekiu tą lėkštutę. Nu tai va, yra tiesus arba gerviniai stovai. Ar gali būti vien tiesus, gali būti vien gerviniai? Gali, nu čia pagal situaciją, jeigu tu lėkščių neturi labai labai daug ten prisikrovęs, tam minimalų tokį variantą turi, ten kelis tomus, būgniukus tokius, ir čia viena lėkštė, čia kita, tai gali būti ir tiesus stovai. Bet jeigu tu daugiau prisivaręs tų visų visokio ūkio, kuris tau pačiam atrodo, kad gyvybiškai reikalinga, tu daug ten būgniukų, kad jie būtų, jeigu vieno, kad jie trūks, atrodo tragedija, tu negalėsi pagroto kūrinį, iš tikrųjų realiai tai galėsi. Bet tuo metu, jeigu daug atirepetavęs, ir jeigu tam, pavyzdžiui, uždainį arba tam finalę dainuos, va, tu neužgausi to būgniuko arba tos lėkštutės, tai tada tiesiog, nu, nepatirsi tos satisfakcijos, dėl kurios, nu, realiai išgrojama. Tai va, kad viskas būtų čiki, kad viskas būtų gerai, tai reikalingi va tokie stovukai, va, gerviniai, pavyzdžiui, gerviniai arba tiesus.
Kurie yra geresni ar blogesni garsui, pavyzdžiui, ar atsiliepia ar nesiliepia. Aš savo atradau tokį variantą, kad vis tik tai jeigu, jeigu tai laife, jeigu groji laife, pilnam rokiniam koncerte ir tu per lėkštę ar per didelę ar per mažą tu duodi, vat, nu, duodi iš peties, tai tada ir su mikrofonais tas garsas nuimamas, tai tada kaip ir jokio skirtumo, nes tada, nu, tą ant grubesnio varianto perini. Bet jeigu groji kažką subtilaus, tokio, žinai, kur jau va čia va, šalia va žmonės sėdi ir jie va girdi viską, tai tada ant to gervinio stovo kai kurios lėkštės gali kažkiek tai biškutį ne taip šauniai skambėti, nes va tas va, tas va gerviškumas, jisai biškutį tą vibracijos energiją nudesina. O jeigu ant tiesaus pakabini, tai nenudesina, bet čia yra sliekų ieškojimas ten, kur tie sliečiukai va tokie mažiukai yra. Nu, arba iš tikrųjų ta ypatinga situacija turi būti. Tokie intymūs grojimai. Intymūs grojimai, aš pagalvojau. Dabar intymūs grojimai. Pavyzdžiui, kamerinė muzika, čia šalia kamerinis grojimas ir šalia groja, ir šalia žiūrovai. Nu, pasvajot. Gerai, pamirškime apie tos dalykus. Tuo labiau, kad dabar tų kamerinių kaip ir kurių laiką tikrai nebus. Tuo labiau, man atrodo, kiek ten Lietuvoje koronų dabar. 3700 šiandieną. Yeah. Tai va, tai gerai, žiūrėkit, stovai, tokie. Dabar einam į tą apatinę dalį ir viršutinę maždaug apšnekėjom. Ai, neapšnekėjom, dar tokių įdomybių yra. Reiškia, žiūrėkit, o čia va, ten, va dedasi lėkštė. Aš dabar tokią virtuvę jums tų būgninkų rodau, kur jo fana. Žiūrėkit, kaip čia viskas sugalvota yra. Dabar iš tie, kad nebūtų lėkštės kontakto su metalu, nes nu, jeigu lėkštė brūžinsis į metalą, tai išsidėvės lėkštės tas stilikė. Va, tas stilikė išsidėvės ir jeigu ten į metalą brūžinas, koncertuoji, ten repetuoji daug, ten krūta išsijudina ir tada gaunasi, kad vienoj pusė labiau užsidėvi ir tada lėkštė taip būna labiau pakrypusi. O taip yra sucentruota ir geriau suvaldoma yra. Ir jeigu ten ėdasi ten vien šaniuks, tai toliau gali ėstis labai ir pasčiau gali būti visiškai nekas. Tai žiūrėkit, kad išvengt tos bėdos. Tai tada, žiūrėkit, ant vailotiuko tokio, vailotiuks toks dedams, o ten, kaip paminėjau, žiūrėkit, va yra toks plasmasiuks uždėtis. Plasmasiuks, babišti drožės. Plasmasiukų drožės, bet tu visi kaip nusidrožė, tai pakeitė tą plasmasiuką ir viskas okay gaunasi. Tai yra kur kas pigiau pakeisti plasmasiuką, negu pakeisti lėkštę. Nu, kainose tai žiauržiai styriasi. Žiūrėkit, va, tą uždedu, tada uždedu vailotiuką, nu, kad į plasmasę nesibrūžintų lėkštė, kad to pašalinio garso nesigautų. Tokia, bž, to nereikia. Žiūrėkit, uždedu tą vailotiuką, užmaunu lėkštę, tada vėl vailotiuks ir tada prišriubuoju, kad ta lėkštė kur nors nenulėktų. Va, visokiausių tų, va, šitoj vietoj yra ir girdžiu konstrukcijų visokiausių prigalvota, kaip išspręsti, va, tą, kad, žiūrėk, tiek laiko dabar aš gaištu, aš tikrai nieko negaištu, bet gaištu. Gaištu aš tą laiką, kol čia prišriubuoju tą lėkštę. Iš tikrųjų, tie gaišimai gali būti tada, jeigu, pavyzdžiui, 10 lėkščių turi, ir tu atsuti kiekvieną šriubiuką, tenais tos vėlatiukus padedi, užmauni vieną, kitą, trečią, ketvirtą. Nu, taip užsiknisimo yra iš tikrųjų. Bet tam tikslu sugalvoti yra gudresni tokie variantai. Išmanus užsutėjai. Čia mygtuką tokie paspaudė, nieko šriubuoti nereikia, statai atleidė ir užsifiksavo. Nu, ir taip galima. Kuriuos aš pats vartoju. Aš ir tos vartoju, nes yra pas mane stovai ir tokie tokio tipo. Yra nuotio tipo. Tai va. O dabar šią dieną, va čia, va dabar studijoje žiūriu, kad va yra va toks variantas. Žiūrėkit, yra jie tokie metaliniai, arba galbūt plasmasiniai. Va, plasmasiuks. Pažiūrėsim, čia vienos pirmos, čia kitos. O dar pažiūrėsim, kaip čia gali stirtis. Va, čia irgi esmė tokie. Va, vailotiuks. Čia lėkštė, kad nesiliestų į plasmasiuką, va čia užsidaro. Ir prisisuka. Nu, svarbiausia, labai stipriai nepriveršti, nes jeigu ten kokia lėkštė labai yra
trapi, o kai kurios labai plonos ir trapios, tai tiesiog nuo to didelio stipraus priešriubavimo, nu kas šriubuoja labai stipriai, nu kur būna tokie būgninkai, kurie apart to, kad užsiminėja daug valandų prie paties instrumento, dar nemažai sugaišta ir štanginėje. Sugaišta, galingos rankos ir tada ten prišriubuoja. Kur šiaip tenais paprastam žmogiukui, netreniruotam, tai žinai, tenais paimi, prisuki ir laikos ta lėkštė. Tai tam treniruotam, tai čia atrodo, kad jis paima ir prisuka. Iš tikrųjų prišriubuoja taip, kad nu, stilinėja reikalai. Tai va. Tai čia dabar kas apie tą viršutinę pusę. Dabar apatinė pusė, apatinė dalis. Va, tos lėkščių stovai būna apačios, žiūrėkit, dvigubo metalo. Dvigubos tos, va, geležiukai tokie dvigubi. Tai sako, pastavi, kaip stovas, ar su dvigubom kojom, ar viengubom. Va, čia yra dvigubos. O čia yra viengubos. Nu va. Tai kas yra geriau? Vizualiai, aišku, krūčiau atrodo tie su dvigubom kojom. Su dvigubom kojom atrodo stabilumo, įsikūnijimas, bet čia daugiau vaizdiniai reikalai. Iš tikrųjų, realioj situacijoj, ne atvirutės, ne fotosesijos situacijoj, o realioj situacijoj, tai labai priklauso nuo to, nuo tų gamintojų, kurie sugaišo laiko, kad ten išmatuoti va tų visų lėkščių kampus va to kontakto su žeme ir va čia va tas stabilumas nuo to ir priklauso realiai. Ar tai dvigubos tos kojos bus ant viengubos, nu realiai nelabai skiriasi. Bet tai žinot, koks dar skirtumas yra? Kur dvigubos kojos, tai automatiškai daugiau metalo yra ten sunaudojama. Daugiau metalomą, didesnis svoris. Ir įsivaizduojate, jeigu tokių stovų, tokių geležių yra, pavyzdžiui, nu gerai, septynės lėkštės, septyni stovai tokie, septyni stovai stovelis soliniam būgneliui, heto stovas, pedalai įdedi, dar kėdės tą pagrindą įdedi visą, ir taip gaunas, kad ta šelė tokia pabiškutuka, kraunant tos visus stovus pavirsta į gerą svorį. Nu, tai kaunas, 30, 40, 50 kg. Nu, ir tu pasitampyk, taip žinai. Būna visokių tų atvejų, kad koncertai, kur nuo mašinos iki scenos nusigabenti yra labai patogu. Tai va ten kažkaip ten šalia, visiškai netoli. O būna tų situacijų, kad nu, jau iš tikrųjų reikia panešti pakankamai toli ir tas svoris jau tampimosi, tai jau šiaip į tą reiškia, įsivaizduot, prisitampai va tą visą reikalą, patampai į savo tos riešus, patampai į sausgyslės ir po visą to groti reikia. Nu, biški negas. Todėl būna stovai ir aliuminiai. Dabar aš mačiau seriją tokią paleistą aliuminių stovų. Nu, gerai. Iš tikrųjų, ką aš sakau gerai, gerai atrodo, gerai kilnojasi. O realioj situacijoje iš tikrųjų dar niekados nebandžiau. Reiks pamėginti kada. Jis iš tikrųjų įdomu. Tai va, tokie reikalai yra su lėkščių stovais. Atrodo, niekalas visiškas, nu, bet be jų niekaip. Būgnų komplektė, nu, čia šnekama apie būgnų komplektą, realiai, nu, koks be gali būti. Būgnų komplektė, be lėkščių stovų niekaip. Tai va. Tai kitą kartą, čia dabar pačiai pradžioje aš pasakau, netyčia leptelėjau, kad nešnekėjau dar apie didelį būgną, nu, kur tu muši su pedalu didelį būgną, ten irgi visokių niansų yra, ir papasakosiu tokių visokiausių bairiukų iš būgnikų virtuvės. Tai geros dienos šypsenos, ilgų klestėjimo metų ir gera naujiena yra ta, kad jau dabar, ne dabar, jau rytoj, ko gero, arba poryt, pradės jau po milimetrą ilgėti dienos. Tai va čia dabar esam tam šitam visam dugne ir va dabar jau kilsim. Ate.